Sveiki, gerbiami žiūrovai. Druskininkai paskutiniu metu buvo atsidūrę dėmesio centre ir Belarus sanatorija. Taip pat žinoma ir tai, jog vis dėlto Druskininkai yra viena iš kurortinių vietų, į kurį traukia ir traukdavo teisingiau daug ne tik tai Lietuvos poilsiautojų, bet ir užsienio poilsiautojų. Na, o COVID situacija ir toliau viską kausto ir keičia. Šiandien mes apie tai, kokia situacija Druskininkuose tiek dėl COVID situacijos, tiek dėl Belarus sanatorijos, kalbame su Druskininkų savivaldybės meru Ričardu Malinausku. Labą dieną. Sveiki, gyvi. Sakykit, gerbiamas mere, tai kokia situacija yra su COVID ir taip pat buvo jūsų socialinėme tinkle paskelta irgi įrašas dėl vakcinacijos. Tai kokie tie prioritetai ir kokia situacija su COVID apskritai? Su COVID situacija šiek tiek geresnė negu Lietuvos vidurkis. Kaip tik šiandien ryte gavau informaciją, kad po perskaičiavimo iš 90 kelių tai sergančių liko 60 kelių tai sergantis. Tai matyt, to tikslumo visoje Lietuvoje nėra ir čia reikėtų atkreipti dėmesį, nes mes įsiskaičiavę į tokius skaičius turbūt dar 10 metų galime neturėdami sergančių vis sirgti, o tai yra mūsų gyvenimas, mūsų ekonomika ir mūsų visa buitis. Šiandien diena yra paralyžuota, būtų galima sakyti. Kalbėti apie patį kurortą, Druskininkus, tai visada pasakau tą patį skaičių, kad miesto gyvenimo didžioji dalis, apie 80% priklauso nuo kurortinių paslaugų, tai yra maitinimas, apgyvendinimas, tai yra spa paslaugos ir taip toliau, ir jos yra 100% uždrausta. Tai apie kokį mes gyvenimą normalų arba beveik normalų galime kalbėti. Šiandien esame paralyžuoti visiškai. Jeigu kažkada džiaugiamės, kad į kurortą atvyksta daug svečių, ne tik iš Lietuvos, iš užsienio, tai šiandien dienai džiaugiamės, kad netvyksta tie svečiai ir tuo bandom tramdyti pandemiją. Dabar, ar šiandien dienai jau yra teisingi žingsniai iš vyriausybės, iš valdžios, kuri tuos ribojimus taiko iki šios dienos taikė praktiškai visiškus ribojimus, manau, kad yra tikrai neteisingi. Vėlgi vakar klausau apie tai, kaip parduotuvė, jeigu turi atskirą įėjimą iš lauko, galės veikti, bet jeigu ta parduotuvė randasi didelio tūkstančiais, dešimtim tūkstančių kvadratinių metrų prekybos centre įėjimas iš koridoriaus, iš vidaus, jau jinai nebegalės veikti. Jūs man paaiškinkit, po prekybos centrą gali vaikščioti tūkstantis ar kiek žmonių, o į parduotuvę užeiti vienas ar du nebegali iš vestibulio pusės. Nu, nesusiveda jokie galai. Kitas dalykas, pažiūrėkime, šiandien dienai Lietuvoje jau turbūt artėjame prie 200 tūkstančių persirgusių, kurie turi imunitetą ir jau turbūt šimtais tuoj bus tūkstančių paskiepių. Kodėl jie negalėtų atvykti į sanatoriją, gauti gydymo sveikatinimo paslaugas ir taip atstatyti sveikatą netgi po to prakeikto COVID-o sunkios ligos ir persirgimų. Deja, šiandien dienai mes tūpčiojame vietoje. Žiniasklaida visa nuo ryto iki vakaro gazina žmonės, kaip yra. Policija baudžia žmogų bėgantį laukų keliuku, kaip kažkokį tai nusikaltėlį arba kažkokį tai užkrato nešiotoje. Žveja pagauna prie marių, kuris stovi atvažiavęs iš kito rajono, iš jo padaro nusikaltėlį, džiūgaujam, kaip jam uždėjom 250 eurų. Kažkur kažkas prasilenkia su sveiku protu ir prasilenkia su požiūriu į tą normalų, paprastą, realų gyvenimą. Sakykit, ar buvo argumentacija iš valdžios atstovų būtent, kodėl sanatorijos negali priimti? Aš tikiu, kad iš tikrųjų jūs kalbate su sanatorijų atstovais ir kodėl negalima persirgusiems būtent jau atvykti sanatorijos. Kodėl ne? Nu, pirmiausia, tai yra draudimas tarp savivaldybių, kuris viską paralyžuoja. Žmogui vykti į sanatoriją, jeigu jis vyktų pagal kelialapį gautą iš gydytojo, jau jis turėtų priežastį pervažiuoti savivaldybės ribą. O šiandien dienai, kada yra uždaryta savivaldybių ribos,
Tai mes net žvejoti negalim nuvažiuoti, pavyzdžiui, iš Druskininkų prie Liškiavos ar kažkur tai už 10 km link Lazdijų ar link Varėnų. Tai yra nesuprantamas mąstymas, požiūris ir taip toliau. Atribojo savivaldybės, 60 padarė teritorijų ir kirtimas tos ribos yra nusikaltimas. Nu, čia kosmosai kažkokie tai dedasi prie Lietuvoje. Kalbant apie vakcinaciją, kaip jį vyksta jau Druskininkuose, kiek žinau, apie 1500 liktai turėtų būti kažkur paskiepyta ar ne, kaip toliau ten viskas vyksta? Vakcinacija vyksta labai sklandžiai. Pagal nustatytą ministro tvarką, nepažeidžiant nei vieno kablelio. Taigi, norėčiau pasakyti, kad, kaip jūs ir pradžioje pasakė, Druskininkai įdomus, tai džiaugiuosi, kad Druskininkai įdomus ir jau ne vienas dešimtmetis turbūt. Taigi, pas mus daroma tai yra labai atidžiai. Jeigu jūs turite omenyje arba turėjote besišiptodamas mano Facebook'o paskyrą, tai pirmas dalykas Facebook'as tai yra mano vieta pasisakyti ir išsakyti nuomonę ir mintis. Ir jeigu aš pasakiau, kad pirmiausia, Druskininkuose bus skiepiami tie žmonės, medicinos atstovai, socialinių paslaugų teikimo atstovai, tie patys medikai ir taip toliau, ir taip toliau. Tai jie yra prioritetiniai, jie yra svarbiausi. Ir būtent tie žmonės, kurie turi kontaktą su kitais žmonėm. Pažiūrėkite, vakar jau ministrai, kai kurie kalba apie tai, kad grožio specialistai nuo pirmadienio galės teikti paslaugas. Aš kalbėdamas apie grožio specialistus turėjau omenys spa centrus, kad jeigu mes galėsime ar nuo pirmadienio šio, ar nuo kito atverti duris, būtent tie žmonės, kurie teikia paslaugas, jie turėtų būti jau paskiepyti. Ir tai yra prioritetas tuo žmonės skiepyti, o ne jų direktorius, buhalterius ir akcininkus, kurie neturi jokio kontakto su žmonėmis. Taigi mano paskyra buvo labai aiškiai pasakyta. Pas mus prioritetas eiliniam dirbančiam žmogui, kuris turi arba greitų laikų turės kontaktus. Nepažeidžiant ministro tvarkos, kurią galbūt galima būtų ir vietomis kritikuoti arba papildyti. Ar jūs sutiktumėte su tokiu pasiūlymu, kad savivaldybė galėtų būti palikta šiek tiek laisvės būtent ir koreguoti tą vakcinavimą pagal tai, na vis tiek, pati savivaldybė, pati vietos valdžia geriau mato gal būtent tos prioritetinius asmenys, kuriuos reikėtų skiepyti. Štai kaip jūs ir sakote, iš tikrųjų tie, kurie pirmiausia susiduria ir turi kontaktą. Jūs būtumėt 100% teisus, jeigu Lietuvoje būtų pasitikėjimas žmogaus žmogui, institucijos kitai institucijai arba kitam valdymo organui. Pas mus Seimas nepasitikė vyriausybė, vyriausybė nepasitikė savivaldybėm, savivaldybėse nepasitikė dar kažko tai ir tas eina jau kiek metų Lietuvoje. Tai yra viena didžiausių problemų Lietuvos, kad mes nepasitikėdami neleidžiam spręsti, nesuteikiam galimybės spręsti, o stengiamės viską riboti. Jau čia pradėkim nuo turbūt, nežinau, 10-15 metų tai vyksta ir dėja pastovi kiekvienais metais tik į blogesnę pusę. Apie ribojimus. Šiek tiek tie ribojimai buvo ir dar bus atlaisvinti. Neperseniausiai Snow Arena pradėjo veiklą, atidarė atvirą lauko slidinėjimo trasą, bet iš karto tą pačią dieną buvo sulaukta ir patikrinimo. Tai kaip čia, aš įsivaizduoju, kad na, ta veikla slidinėjimo trasų tiek Druskininkuose, tiek kitur, ji nėra labai pelną nešanti, duok dieve, kad ji būtų apskritai bent jau leidžianti išsilaikyti. Tai kaip tas vyko patikrinimas ir kokie jūsų būtų na, nuomonė, pastebėjimai ir galbūt pasiūlymai iš tikrųjų vėlgi didžiai valdžiai, tai yra vyriausybei, gal šiek tiek koreguoti? Matot, jeigu mes gyventume teisinėje valstybėje, kurią dar kai kas įsivaizduoja, aš to jau labai abejoju ir jau ne vieni metai. Taigi, jeigu yra nustatyta tvarka, kad slidinėjimo trasos gali veikti prie tam tikrų sąlygų, tai jeigu jos atitinkama, negali būti siunčiamos komisijos, netgi po 2-3 valandų pakartotinai tą komisiją su nurodymu nubausti, uždaryti ir taip toliau. Kol kas šiai dienai, šiai valandai tas neįvykė, nes pas žmonės yra sąžinė atsakomybė tie, kurie tikrina, ir juos bandė priversti parašyti
surasti pažeidimus, bet jie vis tik tai jų nerado, nes jų ten nėra. Viskas padaryta labai atsakingai, slidinėjimo trasos administracija netgi su advokatai sudėliojo tas, kas reikalinga ir ar viską atitinka. O kad mes gyvenam politinių užsakymų valstybėje, tai bent jau man daugiau negu kad aišku ir žinoma. Ir vien tik pažiūrėkit po mano Facebook'o pamąstymų informacijos pateikimų, nenorėjo kažkas tiesiog išsiaiškinti po grožio sąvoką, ką turiu omeny, kad tai yra paprasčiausiai Druskininkų spa centrai. Masažas taip pat yra grožio procedūra, tam tikrai yra ir medicininė, bet ją galima vadinti ir grožio procedūra, jau neskaitant apie visas kitas. Tai kadangi pas mus yra noras neįsigilinti ir jeigu reikia padėti, o surasti, kur duoti spriptą, tai mes taip ir gyvenam. Ir dėja atrodo, kad dar gyvensim ne vienerius metus. Ar teisingai supratau, kad atsidarius Snow Arenai, atvyko patikrinimas, viskas buvo tvarkoje nustatyta, išvažiavo ir po to vėl grįžo po kelių valandų? Jūs esat visiškai teisus. O kom buvo argumentuota, kad vėl reikia praėjus 3-4 valandom vėl tikrinti? Čia oficiali versija ar neoficiali? Oficiali versija, kad dar ne viską pamatėm, o neoficiali versija, kad buvo nurodymas, kad turi sugrįžti ir rasti pažeidimą, dėl ko turėtų būti uždaryta. Viskas labai paprasta. Lietuviška, visiškai lietuviška. O iš kur tas toks nurodymas buvo ar buvo pasakyta? Tai be abejo. O kas kuruoja ir prižiūri karantino sąlygų laikymasi, saugumo laikymasi ir taip toliau. Tai aiški institucija ir aiški tos institucijos vadovybė. Na kągi, belieka tikėtis, kad uždaryta nebus bent jau slidinėjimo trasa lauke. Pakalbėkime apie tai, kas dėja, bet yra uždaryta, tai sanatorija Belarus. Ir vyko ir darbuotojų taip pat ir protesto akcija, ir naujausia informacija yra būtent ir jūsų paskelbta, kad jūs rašote, kad Belarus steigėjas yra Baltarusijos Respublikos prezidento reikalų valdyba, o pastaroji nėra įtraukta į jokį ES sankcijų sąrašą. Sankcijos taikomos yra Baltarusijos Respublikos prezidento ūkio valdybai, kuri su Druskininkuose esančia sanatorija nieko bendro neturi. Ar štai po jūsų šito rašto, ar sulaukite kažkokio tai atsiliepimo iš užsienio reikalų ministerijos, iš prezidento, iš vyriausybės? Net nuo kurios čia vietos ir kokių žodžių pradėti. Taip jau gyvenimas leidžia įsitikinti, kad jeigu padarai klaidą, pažeidimą, arba gal net žodį pasakyčiau nusikaltimą, stengiasi jį visaip užmaskuoti. Tai kokius argumentus iki šiandien dienai mes pateikėm, o jie yra rašytiniai, yra dokumentaliai pagrįsti ir Baltarusijos teisingumo ministerijos išaiškinimu, kas kam pavaldus, kas yra steigėjas ir taip toliau. Europos Sąjungos dokumentais, kuriuose aiškiai pasakyta, kam sankcijos taikomos Europos Sąjungos. O tai, kad Baltarusijos sanatorijai pritaikė Lietuva, o ne Europos Sąjunga, tai yra dešimtis dokumentų tai įrodantis ir ne vieno dokumento įrodančio priešingai. Europos Sąjunga pritaikė sankcijas prezidentūros ūkio valdybai, kuri užsiminėja įvairiais dalykais, galbūt net karinę pramonę, nežinau, nesidomiu, nežinau, į geopolitinius reikalus nelenai. Mano atsakomybė yra Druskininkai, Druskininkuose dirbantys žmonės, Druskininkuose dirbančios įmonės. Dar kartą atsakingai pasakau, tegul duoda mane į teismą. Urmas, FNTT, prezidentūra ir taip toliau. Visiškas melas, kad Europos Sąjunga pritaikė sankcijas ar steigėjui sanatorijos, ar sanatorijai, ar sanatorijos vadovui. Nei vienam nėra pritaikyta. Kalbama ten apie kažkokį tai direktorių Minske sėdantį, jam sankcijos pritaikytos prieš 9 metus. Tai kodėl 9 metus netaikė sankcijų sanatorijai, kuris taip pat nėra susijęs su sanatorija tiesiogiai. Ir šioje vietoje buvo padaryta, jo aš taip švelniai pasakysiu, klaida, kurios dabar nesinori ištaisyti kai kam. Kai kam po savaitės normaliai vardinsim vardais ir pavardėm, jeigu sveikas protas nenugalės visos šitos nesąmonės.
Minimum nesąmonė. Ir šioje vietoje, ką jūs paminėjote apie akcijas, apie kitokius dalykus, dar niekas neprasidėjo normaliai. Atleis sienas tarp savivaldybių ribų, bus galima kirsti, dar mes netokiais ešalonais važiuosim į Vilnių. Todėl, kad negalima meluoti žmonėms, negalima apgaudinėti juos ir negalima visus laikyti durniais. Sakykit, ar su jumis buvo susisiekta, na, iš tikrųjų, čia turėtų iš kelių net ministerijų susisiekti tiek užsienio, tiek užimtumą, ar ne? Tai nes darbuotojų 400 neteko darbo. Druskininkam, tai kaip jūs ir sakėte, tai būtų tas pats, kas Vilniuje per vieną valandą 11 tūkstančių netenka darbo, atsiranda bedarbių. Tai ar susisiekė ir buvo skelbiama, kad ten bus siūloma psichologo paslaugos, na, bet žmogui psichologo paslaugos duonos nenupirks ir dešos neuždės ir sviesto neužteps. Ar buvo klausima savivaldybės, kaip galima padėti, kaip tuos žmonės jiems surasti darbo? Žiemą išgyventi, reikia pripažinti, yra dar sunkiau negu vasarą. Žinot, kol jūs kalbėjote tos kelias sakinys, galvojau, kokią mintį išdėstyti, kad žmogui būtų suprantama, kaip elgiamas. Čia lygiai tas pats, kaip einant gatvę, aš jūs sutiksiu, sumušiu, tada iš kišenės išsitrauksiu pleistrą ir dar pasiūsiu pas psichologą, kad jums pagelbėtų šiek tiek situacijoje, nes aš jūs sukūliau, ar prikūliau, ar primušiau, nežinau, kaip čia geriau būtų net išsireikšti. Tai yra absurdas. Iki šiol vienintelė socialinių reikalų ministrė, kuri paskambino man, norėdama pasakyti, kad žmonėms išmokės 2 mėnesius išeitinės. Už ką? Dėl ko? Žmonėms leiskite dirbti. Jie turėjo vienus geriausių darbų mieste. Sanatorija pinigų neplovė, sanatorija ginklų negamino, sanatorija gydė ypatingai didelį skaičių Baltarusijos vaikų su negalia. Dirba medikai, dirba eilinis personalas, 353 žmonės lietuviai druskininkiečiai, kurie net sanatorijos butuose gyvena. Ir kažkas dėl savo politinių kaprizų priima sprendimą ir liepia bankui uždaryti sąskaitą, bankas uždaro tą sąskaitą ir mes dabar priiminėjom specialius įstatymus, kaip nemokėti įstaigai prastovas, kuri nuo 97 metų registruota pagal Lietuvos Respublikos įstatymus ir moka visus mokesčius. Tai yra Lietuvos įmonė, tik steigėjas yra užsienio. Tai kodėl šitai vyksta mūsų Lietuvoje? Man sveiku proto nesuvokimą. Žiniasklaidos, Lietuvos televizija, kitos meluoja žmonėms į akis. Pažiūrėkite, niekur nebuvo pasakyta, kiek aš kartų sakiau, kiek aš kartų aiškinau. Lietuva pritaikė sankcijas ne Europos Sąjungoje. Visur yra nukerpama, ištrinama arba užtildomas garsas, kada tai sakai, ir paleidžiama jų argumentai, kad Europos Sąjunga pritaikė sankcijas. Melas, šlykštus melas. Sakykit, ar taip, būtent, na, kad tiek yra bedarbių dabar šiuo metu iš karto 400, na, surasti iš tikrųjų jiem darbo vietų nebus galima ir po 2 mėnesių, ir po 3, ir po 4 greičiausiai, nes viską įtakos tai, jog vis tiek bus dar suvaržymai ir sanatorijos vargu bau ar galės pilnai atverti duris. Tai dialogas tarp savivaldybės ir vyriausybės nevyksta šito klausimu, kaip suprantu. Mes ne tą partiją. Kitaip sakant, mes ne partiją, mes druskininkai. Ir į tą paskutinį jūsų raštą, būtent kuris ir pabrėžė, kad sankcijos nepritaikytos būtent šiai sanatorijos steigėjai, niekas nesureagavo. Kol kas niekas, bet mes tikimės, kad Europos tam tikros institucijos, kurioms taip pat buvo išsiųstos schemos, pavaldumai ir taip toliau sureaguos, aišku, ten per savaitę negalima tikėtis. Bet tai, kad nei prezidentūra, neskaitant privačių pokalbių, nei ministerija nesiteikia net kalbėtis, tai jau iš karto pasako, kad čia yra kažkas tai negerai. Jeigu aš esu teisus, aš galiu ir baltinius plėšyti, jeigu reikia ir švarką plėšyti, ir aš jums įrodysiu anksčiau ir vėliau, kaip dar daug ką druskininkai įrodys anksčiau ir vėliau, kad buvo padaryta, tegul bus klaida. Ją geriau ištaisyti ir palikti ramybėje žmonės, eilinių žmonės, kurie
sėkmingai dirbo, turėjo gerus rezultatus, gerus darbo užmokesčius ir staiga dėl kažko tai, kažkieno tai politinių ambicijų ar norų pasipuikuoti, koks aš esu kietas, priimti tokius sprendimus ir juos nenorėti ištaisyti, tai yra apgailėtina, tai yra didelė klaida ir aš manau, kad ateis laikas taškai bus sudėti ant visų į. Kaip suprantu, dar tikrai ne viskas yra baigta ir dar ar ne pokalbis su darbuotojais vyksta ir galvojam apie na, kažkokias tai vis tiek akcijas greičiausiai, kaip supratau iš jūsų pasisakymų. Ir pabaigoje, gerbiamas merė, kaip gyvens Druskininkai šiais metais biudžetas? Žinau, kad jis dar bus svarstomas, bet greičiausiai vis tiek jau plius minus yra žinoma. Kaip nebūtų gaila, biudžetas kiekvienais metais mažėja. Galima sakyti, neišimtis ir šiems metams biudžetą tvirtinsime mėnesio pabaigoje. Savivaldybės administracijos pagrindinis uždavinys yra subalansuoti biudžetą, nes, kaip žinot, nesubalansavusio tvirtinti negalima. Tam pasitelkiamos tam tikros, na, žodis gudrybės gal nelabai tiktų, bet profesionalumas balansuoti. Tiesiog numatyti darbus tik tai būtinus, galvojant, kad vienoje vietoje bus sutaupoma, metų eigoje į kitą eilutę perkeliama, tai yra normalu, taip ir turi būti, taip yra daroma. O gaila, kad biudžetas mažėja ne tik tai kaip savivaldybei, bet biudžetas mažėja ir kaip kurortui, nes kurortai, kurortinės teritorijos gauna labai mažas lėšas, kurios mažėja kiekvienais metais. Per 4 kurortus ir 5 kurortinės teritorijos Lietuvoje šių metų biudžetas kaip kurortui, kurortiniam teritorijom, kuris yra skiriamas mažėja apie 1 milijoną iš kelių milijonų, tai yra labai dideli pinigai, tas mažėjimas ir dėja šioje vietoje turėsim išgyventi. O dar įvertinant tai, kad Druskininkai nebesurenka kurortinės rinkliavos, kurios būdavo apie 800 tūkstančių, mums yra labai dideli pinigai, iš kurių 50% pusė yra skiriama rinkodariniam dalykam, reklamai, kurorto viešinimui, parodoms ir taip toliau, o kita pusė skiriama miesto tvarkymui, gražinimui, priežiūrai ir taip toliau. Tai tų lėšų nėra. Dargi savivaldybė atleido 1/4 verslą nuo turto ir žemės mokesčio dėl pandemijos pasiekmių švelninimo. Ko gero, kad dar žiūrėsime, ar yra kokia nors galimybė verslui kažką tai padėti, tai dėja situacija yra ne iš geriausių. Na, kaip suprantu, iš tikrųjų visi Lietuvos kurortai susiduria su tais pačiais sunkumais ir greičiausiai, kaip jūs sakote, reikės imtis tam tikrų gudrybių, profesionalumo, būtent tų balansavimo, būtent klausimų sprendimų. Šiandien noriu padėkoti jums ir palinkėti sveikatos, sėkmės, ištvermės ir žinoma, labiausiai tai tos teisingos vilties, kad viskas susitvarkys ir bus rastas sprendimas, kuris tenkins pirmiausia Druskininkų žmonės. Ačiū Jums. Na, galiu užtikrinti, kad padarysim viską, kad atstovėti Druskininkų žmonės ir tą tiesą, kuri yra iš tikrųjų.